Jo, mes rezoliucijai, man atrodo, yra tokia įlūtė, kad negalint užtikrinti mokyklai, nu, tarpsime, kad jeigu nėra mokyklės lėšas, vyks, kad tai privalo būti praktikos mėnesiai. O čia galbūt galimybė organizacijoms, tarkim, ar jos galėtų teikti paslaugą? Jo, mūsų siekimybė, tarpsime, mes apie tai ir darbo grupai ir apskritai procese visam labai daug kalbėjom. Ir radom labai daug pliusų ir minusų tiek tai, kad yra specialistas aptarnavusi mokyklą, ne tiek tai, kad yra NVOškės. Tai NVOškės, jas galbūt su jom paprasčiau, jos nekainuoja, bet yra gerokai sunkiau sekti procesą ir vykdyti nuolatinį dalyką. Tarsi, kaip nuolatinę programą. Su normaliu darbuotoju tai yra paprasčiau šiek tiek, todėl kad tai yra darbo skirtis ir visi kiti dalykai. Plius NVOškės turėtų būti samdomas tik tos, kurios yra reglamentuotos, todėl kad pagal statymus negali žmogus, negebantis ir neturintis licencijos tam, teikti tokių paslaugų kaip mokymas pirmosios pagalbos, nes NVOškė norinčių dalyvauti, kad reikia, reikėtų turėti bent vieną samdomą žmogų, kuris būtų su licencija. Tai būtų pakankamai sudėtingas procesas. Ir mūsų siekimybė apskritai, ką yra orientuota, yra rezoliucija, kad NVOškė nebereikėtų šitam klausimą ir kad funkcionuotų puikiai ir yra dar pilna dalykų, ką tvarkyti, šitas dalykas pats susitvarko. Čia visai greitai pasidarė, sunkiau buvo apmaudžiau, galbūt tai tas, kad ir kiek čia, bet širdies vietai susimumai tą pavyko susitarti, nors buvo žadėti ir negražus buvo poelgis, tai tiesiog toks nemalonus, bet aš manau, kad ten išsireizysim savo. Ačiū Jums, jeigu turit klausimų, aš nežinau, ai, dar vienas dalykas, labai trumpai, negaliu pasakyti, kaip bus, dėl to, kad jeigu mes tvirtinam šitą rezoliuciją, mes ją kišam, stumėm iš kartų visais vietas. Antanas pakomentuos, kaip čia bus, nes ten tie mūsų pakeitimai yra mentalus ir ten. Jo, tai ką aš norėjau sakyti, pakakojant Aistį, tai vėlgi, ne kaip su pirmoje darbo grupė, su Vaucijais keino, aš pašuoju į darbo grupę pasiruošus ir suprantant, kokios svarbos klausimą mes nagrinėjam. Tai šitoj vietoj reikia pridėti, kad ne tik mes nagrinėsim labai svarbu, o kad tuo pačiu ir labai didelį dokumentą. Ir net tai šitoj vietoj vėlgi labai yra kamuoliukas jūsų pusėje pasiruošimo momentas, ar ne? Jūs, nu, gerai, neprivalot, bet aš jūsų labai prašau, atradau žodį, atvykti asamblėjai darbo grupės pasiruošus, išanalizavus dokumentus, galite tikrai su pareiškėjais bendrauti dokumentų ir šią visą savaitę, manau, kad tikrai tiek JKL'as, liberalus atsdienai, tiek medikai ir visi jūs ten visi kiti. Nes jūsų daug, daug. Tai tikrai galima su jumis turbūt ir anksčiau bendrauti dokumento, nes nuo šito vietoj svarbu yra dokumento, jeigu mes jį planuotume priimti, kokybė ir išbaigtumas. Apie jų dokumentatijų, nes abi temos yra be proto svarbus. Taip, gal žinos dabar idėja, viena paskui, kad iš esmės siūsdamas informaciją apie visas darbo grupės, kad man jau tai nebūtų galbūt kontaktinė informacija, kad mes su tuo susisiekti. Nes aš manau, kad ar yra tai buvo. Aš nežinau, kaip bus šį kartą apie žemos formą, mes ir dabar norėtume padaryti tą patį prie žemos formą, mes jau siuntėm, nu, ta prasme, tai ką aš įrodžiu čia, kad šitai visokie tokie dalgiai ir skaidrės, tai jos yra iš tikrųjų iš mūsų jaudžiamos formą, mes atsiuntą medžiagą ir dabar mes darbo procese turėjom tokius dokumentus, kur mes seną žmogaus saugos programą ištraukti tik pirmos pagalbos dalį, mes spalvinom ir žiūrėjom, ką ten galima keisti, ir greičiausiai mes jau pateisim vieną ir kitą tiesiog. Tuosime, atsakant į tavo klausimą, tai faktas, kad milijotas gali iš savo pusės pirmadienį įkėlęs dokumentus ir siūsti juos su preliminariais kontaktiniais asmenims, su kuriais būtų galima bendrauti. Manau, kad čia nėra didžiulis. Arba patys tie darbo grupių vadovai, kad aš negalėtų susisiekti asmeniškai darbus. Na tai mes nedarom darbo grupę registraciją. Mes nežinosim, kuris iš jūsų įsikūrė grupę, o tai daryti jau yra pradėjimas. Tai manau, kad čia yra patogiau išsiųsti, nes bet kokiu atveju mes apie abu dokumentus visi diskutės, kad vienas svarstymo stadijai. Tai žiūrėkit, kolegos, tai ačiū Aistai, dar kartą. Ačiū.
gal prisijungę pagrindus. Tai kolegos, 21-22 Druskininkai Dainava, kaip jau 10-15 metų. Turėsim rinkimus, turėsim svarbius dokumentus, turėsim stojančius, turėsim šalinimą. Iš esmės turėsim pakankamai platų klausimų spektrą. Tai iki kito savaitgalio visi klausimai, kurie yra tikrai gali būti drąsiai siunčiami man arba Gabrieliai, kurie yra gali susipažinti naujoji Mijot administratorė ir šio renginio organizatorė, tai tikrai drąsiai gali būti klausimai. O dabar kviečiam arbatos kavos ir duotų, tai čia vadovau. Čia yra jaunieji komunikacijos savanorė pas mus jau tai iki pusę metų. Tai sakyk, reikia vadovauti.